pirmajame naujai išrinktos tarybos posėdyje prisiekė 22 Druskininkų savivaldybės tarybos nariai. Posėdis pradėtas iškilmingu Lietuvos Respublikos valstybiniu himnu. Priesaikas priėmė ir tarybos narių pažymėjimus įteikė Druskininkų savivaldybės rinkimų komisijos pirmininkė Jurgita Kunevičiūtė. Posėdyje prisiekė jau 6 kadenciją Druskininkų savivaldybei vadovausiantis meras Ričardas Malinauskas, jau pirmajame tiesioginių mero rinkimų ture užtikrintai surinkęs daugiau kaip 70% rinkėjų balsų. Pasiteiravus, su kokiomis mintimis pradeda dar vieną kadenciją, Ričardas Malinauskas sakė, kad jaudulys jam, kaip ir kiekvienam žmogui, nėra svetimas dalykas. Yra ne pirmas kartas, bet jaudulys visada yra, visi mes esame žmonės. O atsakyti į klausimą, kaip aš jaučiuosi, kada po tiek visko, kas įvyko per tuos 8 metus, 4 metus, turėti druskininkiečių palaikymą 71%, tai neįmanoma apsakyti žodžiais. Tai yra didelis įsipareigojimas, tai yra viso savęs širdies, savo sąžinės, savo dušos atidavimas žmonėms ir šiam miestui. Taip dariau, taip darysiu, dar su didesne energija, dar su didesniu polėkiu išspręsti tas problemas, kurios šiandien dienai yra, ir sukurti naujus projektus, naujus objektus, tuos, kurie reikalingi mūsų žmonėms, tuos, kurie reikalingi mūsų svečiams. Na, turbūt naujoji kažką pasakyti sunku, nes mes kiekvieną dieną kalbame apie tos darbus, kuriuos darome. Be abejo, projektas numeris vienas, tai yra mūsų kultūros kongresų rūmai. Džiaugiuosi, kad jau statybos vyksta, mūsų gatvės, keliai, skverai, parkai. Aš būčiau laimingiausias žmogus pasaulyje, jeigu mes sugebėtume gauti finansavimą mūsų pagrindinės Vilniaus alėjos rekonstrukcijai, galbūt su zodiako ženklų simboliais, kaip jau buvo kalbėta ir pristatyta, sutvarkyti skverą prie švietimo centrą, sutvarkyti kaimiškose vietovėse ne tik centrus, bet ir privažiavimo kelius, daugiabučių kiemus, kurie dar šiandien dienai ne visi užbaigti, pradėtas apšviesti, sakykime, dar neapšviestus kiemus kaimiškose vietovėse, netgi kažkur tai vienoje vietoje, kitoje ir mieste. Taip, kai miestas plečiasi, atsiranda daug naujų gyvenviečių, kur reikia tvarkyti infrastruktūrą ir vanduo, ir nuotekos, ir keliai. Tai yra kasdienybė, su kuria dirbame, sprendžiame tos klausimus. Ar gerai mums sekasi, aš manau, kad sprendžia mūsų žmonės, mūsų rinkėjai, mūsų kaimynai, mūsų draugai, bet darome viską, kas įmanoma. Tai naujoje taryboje yra naujų veidų. Ko tikitės iš naujų tarybos narių? Nauji veidai, nauji žmonės yra visada labai gerai. Aš tam, kad nebūčiau jau nusistovėjęs vanduo, pastoviai važinėjau po pasaulį, stebiu įvairias valstybės, miestus, žmonės, naujus projektus, žmonių bendravimus, naujas tendencijas. Tuo, manau, kompensuodamas tą ilgą metų buvimą tose pareigose, kad kiekvieną dieną būtų naujiena, mintis, informacija, įsipareigojimas, matymas problemų sprendimo įvairių būdų. Posėdyje slapto balsavimo metu Druskininkų savivaldybės mero pavaduotojų išrinktas Linas Urmanavičius. Atleista savivaldybės administracijos vadovybė, o administracijos direktoriai Vilma Jurgelevičienei pavesta eiti Druskininkų savivaldybės administracijos direktoriaus pareigas tol, kol bus paskirtas savivaldybės administracijos direktorius naujai kadencijai. Dar vieną kadenciją mero pavaduotojo pareigas eisiantis Linas Urmanavičius padėkojo už jį balsavusiems tarybos nariams už pasitikėjimą, jo kompetencijos ir žmogiškų savybių įvertinimą. Naujoje kadencijoje Druskininkų savivaldybės taryboje, kurią iš viso sudaro 25 nariai, 18 tarybos nario mandatų turi visuomeninis rinkimų komitetas už Druskininkų su Ričardu Malinausku. 4 tarybos nario mandatus turi Tėvynės sąjungos koalicija, 2 mandatus Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga ir 1 mandatą Lietuvos socialdemokratų partija. Posėdyje naująją Druskininkų savivaldybės tarybą ir merą Ričardą Malinauską pasveikino Seimo nariai Virginija Vingrienė ir Zenonas Streikus, bei vyriausybės atstovė Alytaus apskrityje Ona Balevičiūtė. Svečiai naujai prisiekusiai tarybai palinkėjo sėkmingai tęsti pradėtus darbus. Šventinėme tarybos posėdyje dalyvavo savivaldybės administracijos specialistai, įvairių įstaigų vadovai, asociacijos Druskininkų klubas atstovai, druskininkiečiai ir Druskininkų krašto bendruomenių nariai.